važiuoja regioniniu atliekų centrų vadovai su tokiais žiedais auksiniais ant kaklo ir ant pirštų. Ir apsikabinę Seimo narius, visų partijų beje narius. Ane? Aiškino, kad labai gerai žmogaus imti, kiek įmanoma, daugiau pinigų ir būtinai kas skaičiuotų už kvadratinį metrą. Tai čia visos partijos šita prasme yra vienodos. Ir visos gauna pinigus iš regiono atliekų centrų. Taip, visiškai su jumis sutinku. Ir už tai reikia visas partijas nubausti. Nubauskite Tėvynės sąjungą už tai, kad jinai skriaudžia pirmiausia pensininkus, nekeisdama įstatymą. Juk mušėmės mes visi, Ragnė mušėsi, ir aš mušiausi, ir netgi tas Jurkevičius mušėsi, ir visur mušėmės, ir visus teismus pralaimėjom, ir visus bandėm įtikinti, bet visus daugumas Seimo narių papirko regiono atliekų centrų direktoriai, kurie neturi kur dėti pinigų. Klaipėdoje renka kasmet po kelis milijonus viršaus. Ir taškas priima draugus, draugės, pažįstamus, žmonas ir taip toliau, taip toliau. Ir tai yra Lietuvos nelaimė ir siūlau labai nubaustas. O kokie išeitys iš to? Ateiti rinkimus ir išrinkti žmonės sąžiningus. O kurie sąžininkai visi rinkėjai žino, tik jėgų neužtenka išrinkti. Taip pat ateikit spalio mėnesį ir išrinkite. Antikorupcinės komisijos darbas čia yra. Ką padarė? Padarė ką? Reikia kažkam Komskį, ne Komskį, Petrų, Jonų, reikia tą. Ne? Nu, su padarysime tą traksą. Ne kas nors. Dabar penki žmonės sėdi, kiek jie gauna augosto per mėnesį, už ką jie gauna. Pat nuėjo šeimininkė pasirinkti to dokumentą. Sako, aš dar pasirinkti iš kiekvieno konteinerio. Taip, kompiuterį vienas konteineris, 7 litrai. 120 tūkstančių. Tai ar čia ne korupcijos reikalas? Klaipėdoje išbandė. Pirmiausia, išbandė Klaipėdoje. Mes padavėm į teismą. Teismas viską atmetė. Tada kreipėmės į Seimą. Ir kadangi Klaipėdos regionas atliekų centras sėkmingai tas lėšas vogė, suvažiavo visų regionų atstovai į Klaipėdą pasimokyti ir dabar vagė visų į Lietuvą. Atsakymas tik tai toks. Nerinkit nei vieno Seimo nario, kuris balsavo, kuris tris kartus sutrūkdė pataisyti šitą įdingą įstatymą. Tūkstantinio miesto nemokėjo 56 žmonių. Tai jie nebijo nei 56, nei 500. Nebijo. Reiškia, dabar mes pasirinkim ką. Jie nebijo 5000. Mes surinkom prieš šitą tvarką 4000 žmonių mitingą. Meras pasikvietė Klaipėdos. Jis sako, kai bus 20, iš karto taisau. Kol 4, 5, 6, 7, naglį nepykt, nieko netaisysiu. Nes tai rodo, kad daugumai priimtina. Taip. Toks yra atsakymas. Tai mano pasiūlymas, žiūrėkit, mano pasiūlymas visgi taip. Visgi Europoje gyvenam, siūlau bausti politikos. Jie yra labai jautrus. Kadangi dalis jų laimės rinkimus 100 balsų persvarą, kaip tik 200 balsų žmonių nepatenkintų šitą tvarką, gali nulemti konkretaus politiko, konkrečioje vietoje likimą. Todėl aš siūlau paimti iš nevyriausybinių organizacijų tos sąrašus ir labai tvarkingai per artimiausius namus išmėtyti. Nebalsuokite už šitą žmogų, nes jis tris kartus pasidavė racijui, racijui ir tenais. Dabar dar. Racijui. Dar truputėlį. Čia mano pasiūlymas. Prie to pačio. Jūs, aš dalyvau pasitarimą, Ragnė taip pat dalyvavo. Sėdė STT vadas, vyriausios rinkimų komisijos vadas, ne? Aš jiem pasakoju, kaip Šilutėje. Tai reiškia, darbo partija laimėsi su tokia teisingumu. Vienas 10, 20 bitų duodų. Nežiovoja. Tai va, kol neturėsim naujo Seimo, nepakeisim šitų žiovojančių vadų, kol nenasiusim 100-200 agentų, kurie pagaus, reiškia, kol nepriimsim Agnės Bilotaitės prieš 4 metus palengtų antikorupcinių pataisų, pagal kurias reiktų taikyti baudžiamą atsakomybę už tokius dalykus, kol nieko nebus. Tai šiuo atveju aš pagėgus užjaučiu, jis siūlo vėl tą patį metodą. Reiškia, tikrai nesunkiai tai žmonės galite pravesti nepriklausomus įpagėjimus. Trys kartus susėdė nepriklausomi tarybos nariai, turėdami 13 nevyriausybinių organizacijų žmonių už nugaros tarybos posėdžio metu su video kamerom, žinokit, tvarka teisingumą ir visom kitom buvom partijom vis nebūtų. Tai va, jeigu dar galvoju, galima rinkimams pasiruošti tiems pirkimams. Ne, čia nepadės nieko. Žiūrėkit, realiai čia yra išsprendžiamas dalykas. 50 agentų vienas ir valdybė, 5 pasodinam, jokių problemų, per visą Lietuvą veiksit. Problema kita, reiškia, jūs protėkite Lietuvos įtį, kurie nekišininkavimo. Klausimas policininko, ką darom, kai virši greitį, ne, jis yra
registre, žemė tvarkai, nekilnojama turta, ne? Santokas, skyrybos, teisinė pagalba, advokatai, teismai. Visur yra klausimas, ką darom? Mes to mes neįveiksim, jūs nenufilmuosit. Jūs perduosit prokuratūrą nufilmuotą medžiagą, iš jūsų įsityčios. Prokuroru mes, po prezidentė laiko tokius vadus, kaip STT vadą, generalinį prokurorą, kurie visus tuos neteisingumus toleruoja. Mes neįveiksim. Kol nepataisysim įstatymų, nepataisysim normaliai. Visos teisėsaugos institucijos, visose vakarų demokratijose priklauso vyriausybė. Tai jau tegul geriau Uspaskichas paskiria visus šitos vadovus teisėsaugos, ar ne? Bet žinosim, ką lūpti. A dabar, kai prezidentė teikia, Seimas patvirtina, Seimas teikia, prezidentė patvirtina, pažiūrėkit, kas darosi, jie iš mūsų juokiasi visi teisėsaugos.